Taip, Agnė uždavė klausimą, kaip prijungti vyrą į pokyčių sūkurį, kuriame jaučiamas augimas, kad nevyktų stabdis. Agnė, aš išsamei kalbu tai iš mokyklos kurso. Nueikite www.išmokykla.lt ir paskaitykite pamokų modulius. Moduliai yra, tai pamokas, kiekviena pamoka, aš visą pamatą sudėlioju. Negaliu tai pasakyti va taip tiesiai, nu nebent kas toks ateina man, tai pasakyti taip. Pavyzdys. Pavyzdys. Būkit to nuostabiu pavyzdžiu, kad norėtų žmogus irgi siekti. Bet mes dažniausiai būna blogas pavyzdys. Mes pradedam aukti, mums atrodo, mūsų pasaulyje, šviesėti, tobulėti ir taip toliau. O kitą pradedam menkinti. Tai ką, kada tu pradėsi aukti, aš toks įsimoningas, pažiūrėk, tu geri alų, nesportuoji, na. Ir žmogus žiūri, jūs gal kažkoks čia pagėžingas. Tipo šviesuolis, kažką ten bendrauja su kažkiais tokiais pačiais. Dažnai mes matome, tai pilna tokių, kurie gūrų ten sėdi, klauso, visi jūs čia, o aš ten valausi karmą. Pilna tokių žmonių, milijonų. Todėl, Agnė, pavyzdys. Nu, žiūrėkite, duodu pavyzdį. Koks nors, apie vyrus galiu kalbėti, ką noriu, koks nors toras senas, dėdas, bjaurų, šlikštų, sėdi alų gurkšnio ir mokina tave kaip gyventi. Sakysi, ir tu šit. Bet tai jeigu daug pasiekęs, realizuotas, laimingas, sveikas, gražus, ten koks nors, sakys, ne, tu, aš čia taip gyvenu, nieko, nekabinėsiu, klausyko, kaip tu pasikėtai? Manau, motyvuoja pavyzdžiai, bet geri pavyzdžiai. Nu, kitus blogi pavyzdžiai. Dalyvau, tūsint, nu, yra įvairių. Privok, kaip apgaut, nu, todėl čia yra pasirinkimas, bet faktas, kad pavyzdžiai, tu reikia būti pavyzdžiui. Yra mano viena tokia citatų senų, kad mes galim pasirinkti, kokiu pavyzdžiu kitiems būti. Blogų pavyzdžių, kaip nereikia gyventi. Ir gerų pavyzdžių, kaip reikia gyventi. Agnė, viskas jūsų rankose.